try to speak slowly. If somebody doesn't follow me, then they can just raise their hand, and I'll ask Dr. Lysis to translate for us. Thank you, Tom, for the introduction. Good morning, ladies and gentlemen. Thank you for coming on Saturday morning. I know what I like to do on a Saturday morning, but there's so many of you here, so it's a breath of fresh air. Thank you very much. Thank you for the welcome and the hospitality. My intention is to give you a holistic approach to aesthetics. Now, aesthetics is not only just, say, botulinum toxin, dermal fillers, etc. It's the whole thing, it's the whole approach to the patient. Even the patient's diet, fluids, general outlook to life, is in the domain of aesthetics. Šiandien aš noriu pristatyti ne tik tais bendrus supratimus, bet savo holistinį požiūrį į estetiką. Tai ne tik tais botulino toksinų naudojimas ar hialuroninės rūgšties ar kitų filerių, bet bendrai supratimas, ko reikia konkrečiam žmogui ir kaip reikėtų atsižvelgti. So, approach to the patient is very important. When you do approach the patient, I was hoping to stress the holistic approach. Jūsų požiūris į pacientą yra turbūt pats svarbiausias, ir dėl to aš grįžtu prie savo idėjos apie holistinį požiūrį į situaciją. Take a detailed history, consider the patient's lifestyle. Tiksliai surinkite, kokia yra jo paciento istorija, anamnezė, pagalvokite apie jo gyvenimo būdą. Do they smoke? How much alcohol do they drink? Ar jie rūko, ar geria alkoholį, kiek? Are they sun worshippers or Jie not? mėgsta deginti saulėje. Consider the patient's work. Does the patient work outside, or is an office worker, or works in a hospital, exposed to artificial ultraviolet? Pagalvokite, ką dirbo pacientas, kokia yra darbo aplinka, dėl dirbtinio ultravioleto spindulių, ar jis kokia pastoviai dirba, taip visoms. Has the patient ever had any operations? Turėjo operacijų, kokių nors anestezijų. Hereditary features. Does ask the patient about their parents. For example, if the patient comes with temporal fat or malar fat atrophy, ask them, what does your mom look like? What does your dad look like? Pagalvokite apie įgimtus dalykus. Galbūt jisai turi temporalinę atrofiją, paklauskite, kaip jo tėtis atrodė, kaip jo mama atrodė, tai nėra beveldimo. Often the patient will tell you, yes, doctor, my mom started losing malar fat or temporal fat when she was in her mid-30s. It's very common. Gali būti, kad pacientas sakys tikrai taip, mano mama jau neteko savo apimties ties smilkiniais arba skruostikauliais, jau kai jie buvo viso labo tik tais čiučiut virš 30. Take into consideration the medication they might be taking. Some patients will try to hide the fact that they are on some kind of medication. For example, the medications that are most important are immunosuppressants. Kai kurie pacientai gali būti neišsakys jums dėl gydymo, kurie jie turi, ypač, pavyzdžiui, imunosupresantų, tai labai svarbu žmonės. Like steroids, cyclosporin, azathioprine. Antibiotikai. Azathioprine is widely used along with cyclosporin in transplantation, post-transplantation. Azatioprinas arba cyclosporinas plačiai naudojamas po transplantologijos. Patients who are on aspirin, various reasons. Paprastas dalykas aspirinas. Patients who are on warfarin, clopidogrel. Galbūt varfarinas ar clopidogrel. And these patients will all have a greater bruisability. Šitiem pacientam visada bus didesnė tikimybė. They'll bruise easy. They will have extravasation of blood, serum from the puncture. If you treated them with botulinum toxin or with Jeunesse, they will have continuous extravasation of blood after they've left your clinic. Either they will have flank bleed or they will have discoloration. Tokiem pacientam, kurie vartoja antikoaguliantus arba aspiriną, yra didelė tikimybė, kad po jūsų injekcijos, ar tai būtų disportas, ar tai būtų Jeunesse hialuroninė rūgštis, gali tiek ilgai išlaikyti ir kraujavimas paprastas, ir tiesiog plazmos sunkimusis skystis, panašus į plazmą arba krūvinas skystis, kuris užsitęs ir tol, kada jau pacientas bus išėjęs iš klinikos.
gali jums skambinti kitą dieną. Taip pat gali pasilikti ir spalvos pasikeitimas toje vietoje. Pigmentacija. And despite the medication, which can predispose these patients to hematomas, exudation of blood, discoloration, if the patient says, I'm happy, doctor, go ahead and do the treatment, then write it down and then if there is a problem in the end, you say, I asked you, and you accepted this particular risk. So it's important to consider the patient's medication, very important. Taip pat būtinai pasiklauskite ir duokite jam pasirašyti vėlgi formą, kad susipažinti ir tikrai žinoti, ar jisai naudoja kitus medikamentus ar ne. Lygiai taip pat jūs turėsite dokumentą, kad galėsite tam pačiam pacientui parodyti. Aš jūsų klausiu, ar jūs pažymėjote, kad jūs vartojate tos medikamentus. Jeigu jūs nepažymėjote, tai leiskite, tai jūs privalėjote tą pasakyti. Also ask the patient, what sort of a look are you after? Often they will tell you, this is exactly what I want. But it's one thing that you examine a patient and you say, well, we can do this and this and this and this. But the patient doesn't want that. The patient wants something totally different. What you and I think is not important. What is important is what the patient wants. Visada rekomenduoju paklausti, ko iš tikrųjų tikisi pacientas. Jis gali turėti savo susikūręs įvaizdį, kuo jis nori tapti, ką jis nori tapti panašus. Tai gali visiškai netitikti to, ką jūs galvojate, kas yra tinkamiausia tam pacientui. So document everything in great detail, because most of the problems occur when the doctors have not made meticulous notes. Būtinai dokumentuokite viską labai preciziškai ir vieną detalę, nes daugiausiai problemų vėliau gali iškilti būtent dėl to, kad neužpildyta dokumentacija ir negalime žinoti tikrai, kas buvo padaryta ir kokie buvo lūkesčiai. Tom, have a seat, you'll get time. It's okay. Right. I was just going to say that there's one more trend in the United Kingdom before I end this particular section is informed consent. You tell the patient about all the possible complications that can happen. Even if they don't happen in the patient, you tell them about it and you make them sign this undertaking that you do expect these complications and they can occur occasionally in some patients as part of your risk management strategy. And then in the end, if something like that does occur, you are covered. Ką mes būtinai darome Jungtinėje karalystėje, tai ir žodiniu būdu ir raštu duodam susipažinti su bet kokiais galimais pašaliniais reiškiniais, netgi jeigu tai gali būti ypatingai rimti pašaliniai reiškiniai. Bet būtinai pranešame pacientui, pasakome ir duodame taip pat pasirašyti. Tokiu būdu jūs visada būsite saugus kaip gydytojas, jeigu yra itin reta komplikacija, tai galbūt tik vieną kartą yra aprašyta. Tokiu būdu jūs turėsite paciento parašą ir suvaldysite riziką. So when you do examine the patient, start with the anatomical shape of the part of the body that you're trying to treat. For example, face, hands, if you're treating their breasts. Look for symmetry. Look at patients' general body shape. Are they obese, medium, they're asthenic, thin? Pacientą, kurį pradedu analizuoti, jisai visada įvertinam bendrą anatominę būklę. Simetrija jinai yra, ar žmogus yra, kokia yra bendra sudėtis, ar tai lieknas žmogus, ar stambus. Look at the symmetry. But in a so-called normal individual, there's no such thing. Left half of our body is not exactly the same as the right half of our body. It's impossible. Even the nature is not perfect. Viskas, kas yra tipiška gamtoje, visada bus asimetrija. Lygiai taip pat ir veidas, kairė pusė būtinai skirtingas. When you are doing aesthetic treatments, try to achieve symmetry between the two sides, right and the left, because it's aesthetically appealing. Tuo tarpu estetiškai patrauklu būtent yra simetrija. Stengiamės visada pasiekti simetriją. And then you come to the more specific areas, like periorbital area, malar area. Examine the ears. Some people have ears that stand out, and which contributes to their particular look. Reikėtų atsižvelgti į labai individualias vietas vėliau po bendro įvertinimo, tai taip pat į paaukis, į kokios yra ausis, kokie yra smilkiniai, smakras, agurklis. And examine the temples. I've seen in particular
relatively young ladies in their early to mid-30s, they start losing temporal fat. So the whole shape of their face changes. Aš esu savo praktikoje susidūręs nemažai su jaunų moterų, savo tiktais apie 30 metų ir jau gimsta, jau pradeda nykti masė ir riebalų dalis iš temporalinės srities, srities, tai labai pakeičia veido formą, atrodo estetiškai gražiai. Temple, submalar area, chin. Pats makras. So just pay full attention to all the holistic, the whole of the patient. Vertinti holistiškai visą pacientą. Išvaizdą. Look at the patient's lip thickness, Lūpų storumas, plūmas. influence of underlying dental support. Somebody came to me in London many years ago, and this lady had a lot of wrinkles in the upper lip, and she was only in her early 30s. Because I like them treated. When I lifted the lip, her front teeth were missing. I said, what's this? She said, well, I am under treatment, I'm going to have dentures. So, if the underlying support of the dental bridge is missing, you're not surprised that the overlying soft tissue is wrinkled. So, as I was saying, holistic approach. Yeah? Vertinkite paprastą dalyką, ar yra iš tikrųjų struktūriniai audiniai po norima pakeisti vietą. Viena pacientė, kurią aš turėjau, yra jauna moteris, kuri atėjo ir viršutinės lūpa buvo iš tikrųjų pilna raukšlių. Bet vėlgi, kada aš pakėliau tą lūpą, aš pamačiau, kad nėra dviejų priekinių dantų. Tai nieko nuostabaus, kad tuo metu, kol jinai laukė naujos implantacijos ir kol dantis nebuvo įstatyti, tiesiog nebuvo karkaso, kol galėtų tą lūpą būti. Vienas iš pavyzdžių, kad paciento lūkesčiai neatitinka. And consider the effect of muscle activity on wrinkles. There are certain wrinkles which are dynamic or based on muscle hyperactivity. For example, look at my forehead. I've got lots of lines on my forehead. It's because of a hyperactive frontalis muscle. So we would agree that this is a dynamic muscle hyperactivity generated look. Įvertinkite taip pat, ar tikrai gali būti, kad daugelis raukšlių yra dinaminio tipo raukšlės, priklausančios nuo raumenų veiklos. Pavyzdžiui, mano kakta yra pilna raukšlių ir tai dėl hiperaktyvios frontalis raumens. And then also consider the kind of skin the patient's got. For example, Professor Fitzpatrick, who was a dermatologist many years ago, he devised the Fitzpatrick score, the skin types from 1 to 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So where Fitzpatrick score 1, or skin type 1, was a very light skinned, very easily burned in the sun, fair-haired person. And skin type 6 was very dark skin, very dark hair, and doesn't burn easily if you expose them to the sun. Įvertinkite taip pat odos tipą. Žinomas dermatologas Fitzpatrickas prieš daugelį metų yra sukūręs schemą ir įvertinimo odos balais nuo 1 iki 6. Ir pagal tai galime vertinti. 1 balo oda yra tipiškai labai plona, labai lengvai sudeganti saulėje. Tuo tarpu ir dažniausiai jinai būdinga yra šviesiaplaukiam žmonėm. Tuo tarpu 6 tipas visiška priešingybė, tai įprastai yra stora oda, tamsi. Priklausomai nuo to, koks odos tipas reikėtų atitinkamai galvoti apie gydymo pasirinkimą. So different kinds of skin types will require different kinds of treatment. For example, just to give you an example, skin type 5, 6, you don't use, if you're using peels at all, you don't use peels like salicylic acid. You use more like glycolic acid because of the risk of scarring. Simple as that. Whereas skin type 3, 2, 3 like Tom and me, on skin type 1, which is very light, we can tolerate salicylic acid. Atsižvelgiant į tai, vienas paprastas pavyzdys, 5-6 tipo odai galima būtų taikyti salicilinę rūgštį pylingui, tuo tarpu negalima taikyti salicilinės rūgšties pylingui, nes yra didelė rizika, kad atsiras net randai, pažeista oda bus. Tuo tarpu
Trečias, ketvirtas odos tipas, toksai kaip mano arba daktaro Sharmos, jisai lengvai toleruos ir jisai. Considering these things, taking these things into consideration is very important. And then look at the facial soft tissue volume. Is it depleted? If it's depleted, how much depletion is there? And malar region I've already spoken about, periorbital region, because in most cases the facial fat atrophy starts because the earliest signs in the periorbital region. Look at the patient's chin and temple. Tipiškos vietos, kur pirmiausia prasideda atrofija, vėl grįžtant yra smilkinių sritis arba skruostų sritis, odos pasmunkimas, ir reikėtų vertinti šitas vietas visų pirma. This is the global wrinkle scale. Tai yra Vilogao raukšlių schema. Type 1. Skalė. No wrinkles at all. Pirmas tipas nėra iš visų gyvūnų. Type 2, you see wrinkles when the patient smiles or laughs or whatever. Antras tipas, kada jūs pamatote pirmas raukšlės, esant dinamikai, tai yra, kada pacientas nusišypso ar parodo emocijas. Type 3, you have wrinkles at rest. Trečias tipas jau yra statinės raukšlės. Type 4, you have wrinkles at. Ketvirtas tipas raukšlės visur. Type 1, you don't need to. Pirmam tipui tikrai nereikia jokio gydymo, nebent prevencijai. Therapy. Type 2, you can use botulinum toxin, topicals in combination. Antram tipui tiek vietinis gydymas, tiek ir botulinum toksinas idealiai, tiek toks sportas. Type 3, where there are wrinkles at rest, you can use botulinum toxin, plus dermal Jeunesse. Atsiradus jau trečiam tipui, kada taip pat yra statinės raukšlės, gali būti pilnai tinkamas ir sportas, ir Jeunesse. And type 4, you can use botulinum toxin, laser resurfacing, chemical peels, dermal fillers, everything. Ketvirtam tipui reikėtų naudoti praktiškai visą. Botulinum toksiną sportą, ir užpildus, ir cheminį peelingą, ir lazerio ablasiją, ir kas tik tai įsimanoma. Now, the signs of photoaging, I'll just quickly go through the signs of photoaging. A photoaged skin will have fine and coarse wrinkling, irregular multiple pigmentation, lentigines, which are brownish macules. Požymiai, kada oda senėja dėl šviesos arba su laiku dėl ultravioleto poveikio, tai atsiranda labai smulkios raukšlytės visų pirma dėl pažeidimų odos, netolygi pigmentacija arba daugiau, kaip lietuviškai vadinasi, mažos pigmentacijos. Roughness, sourness of the skin, telangiectasias, actinic keratosis. So these are all signs of a photoaged skin to varying degrees. Vėliau gali atsirasti ir keratozė, odos sustorėjimas, ir telangiectazijos, mažų kapiliarų išsiplėtimų. And remember, smoking exacerbates the coarseness of wrinkling in a photoaged skin. Ir rūkymas lygiai taip pat stipriai prisideda prie natūralaus nuo šviesos lemiamo odos senėjimo. Histologically, a photoaged skin will show you epidermal dysplasia, atypia. Everybody understands these terms because we've learned them in medical school. So I hope you still remember them. Histologiškai matysis netipiški pakitimai, displazija odos. Decreased numbers of giant cells like Langerhans cells, dermal elastosis or deposition, accumulation of abnormal elastin fibers. Histologiškai taip pat matysis gigantinių ląstelių padidėjimas, Langerhanso ląstelių ir elastozė arba elastino padidėjimas pačioje odoje. Yeah. So generally speaking, a photoaged skin shows loss of immunologic and inflammatory responsiveness than caused by aging alone. Kas atsitinka, tai greičiau praranda oda savo imuninės savybės ir antiuždegiminės savybės ir galimybėms įsisavinti nuo įvairių išorinių faktorių. Now let's look at some applications of botulinum toxin. Let's start with forehead lines. And the muscle, the hyperactivity of which causes forehead lines, is the frontalis muscle. Pats labiausiai klasiškas pritaikymas botulinum toksino disportui yra frontalinės linijos arba kakros linijos dėl frontalis raumens hiperaktyvumo. And the muscles responsible for frown lines here in the glabella
are corrugator superciliary muscles on either side, and the procerus, obviously. Taip pat keli raumenys procerus ir korugatorius superciliai yra atsakingi už glabellos raukšles arba pykčio raukšles, tai yra tarpuakyje atsirandančios raukšlės supykus. And crow's feet lines, the angles of the eyes, are caused by hyperactivity of the lateral fibers of the orbicularis oculi muscles. Trečia klasikinė vieta, kur sportas labai efektyviai padės, tai yra vadinamos varnos pėdutės arba raukšlės atsiradusios į šonus nuo akies orbitos. This is a brief summary of which muscle does what. Frontalis is the brow elevator, corrugators pull eyebrows downwards and medially, and procerus and depressor supercilii are again brow depressors, and orbicularis oculi is a brow depressor. It's a very powerful brow depressor. Keturi klasikiniai raumenys, kurie atlieka būtent savo funkciją ir atsakingi už dinaminių raukšlių atsiradimą. Tai yra frontalis, kuris pakelia antakius, dažniausiai atsiranda horizontalios linijos ant kaktos. Tai yra korugatoriai, kurie suraukia antakius ir atsiranda vertikalios raukšlės tarpuakyje. Procerus, kuris vėlgi nuleidžia antakius ir tokiu būdu atsiranda tiek ir skersai nosies esančios raukšlės ir orbicularis oculi. Jis atsakingas už nuleidimą antakių, ypatingai lateraliai, šonuose ir dėl jo veiklos atsiranda varnos pėdutės arba medialinės raukšlės į šonus nuolaidas. So, a knowledge of these muscles, their actions and which lines are caused by their hyperactivity is essential to achieving an optimal result. Supratimas, kuris raumuo ką atlieka, yra būtinas tam, kad iš tikrųjų pasiekti norimą rezultatą. That's your corrugator superciliary. I have removed everything else just to show you the orbital part of the orbicularis oculi and the corrugator superciliary muscle. Corrugator superciliary muscle is a very small, strong, short muscle which lies underneath the insertion of the frontalis. Šiame paveiksliuke yra pašalinti išoriniai audiniai, kad matytųsi tiek orbicularis oculi raumuo, tiek korugatorius superciliai. Korugatorius superciliai yra trumpas, stiprus raumuo, kuris yra mūsų antakių zonoje ir jis atsakingas už tai, kad surauktų sutraukti. So it's not a subcutaneous muscle. Tai nėra poodinė vieta, šis raumuo gana giliai. This is a technique I described nearly 10 years ago of how to find corrugator superciliary muscle. Ask the patient to frown, and it raises a papilla here. This is in a woman, and this is in a man. You can see the papilla. And lateral to the papilla, you see these concentric lines and a slight depression. This is indicative of the fact that the corrugator superciliary muscle is just underneath. Tai yra sena klasikinė metodika, kuri prieš 10 metų pradėta mano naudoti, yra kaip surasti, kur yra korugatorius superciliai. Paprašykite paciento tiesiog, kad jisai susirauktų. Pamatysite iš karto iškilusius du unguriukus į šonus nuo vidurinės linijos. Taip pat pamatysite vertikalias raukšles, kurios padaro tai, kad oda atrodytų lyg klostuota. Būtent toje vietoje brėžtoje ir rasite korugatorius superciliai. Viršuje yra moters veidas, apačioje vyro. To show you some before and after pictures. This is before treating with botulinum toxin. Prieš gydymas su sportu. And this is after. Ir po. The muscle for the crow's feet is the lateralmost fibers of the orbicularis oculi muscle. So you don't paralyze the whole muscle. You don't do that. Only the lateralmost fibers, and they cause crow's feet hyperactivity. Orbicularis oculi raumuo, kuris apsupa visą akį, jūs jokiu būdu neparalyžiuojate visoje, kitais išorinę dalį. Ta, kuri atsakinga už varnos pėdutės tipo raukšles. I have a special technique for treating crow's feet, which I will show you. I lay great emphasis on measurement and standardization. We were discussing with Dr. Lysis yesterday about experience and dilution of toxins and how much to use when. So some doctors like to use their experience, say, I can do this. But even after more than 20 years with botulinum toxin, I still like to measure and standardize everything. So I have full control on how much I'm injecting and where I'm injecting.
Aš pademonstruosiu truputėlį vėliau savo mėgstamą individualią techniką, kaip aš nustatau dėl varnos pėdučių gydymo savo metodologiją. Bet vienas, kas yra turbūt svarbiausia, aš visur mėgstu iš tikrųjų dokumentuoti ir standartizuoti savo gydymą. Negi po 20 metų patirties gydymo su botulino toksinu savo pacientų, aš iki šiol visą laiką įvertinu ir tiksliai matuoju, kokį efektą aš pasieksiu ir dokumentuoju tai, kad tikrai žinau, tai yra taip. Grįžtu prie to, kad gali būti įvairios metodologijos, bet tikrai verta visada daryti standartizuoti. Some basic tips are, when you examine for crow's feet, examine the patient individual variation by asking the patient to smile, squint fully. Ask them to smile maximally and squint fully, so you can see the lines. Yra du paprasti dalykai. Visų pirma, paprašykite, kad pacientas maksimaliai, kad jisai gali šypsotųsi. Ir antras, kad jisai maksimaliai sumerktų savo akis, užspaustų savo akis. Look for blood vessels and avoid them. Žiūrėkite, įvertinkite, dabar galite pamatyti, kur yra paviršinės kraujagyslės, mėginkite jų išvengti. Ankylosing spondylitis is a superficial subcutaneous muscle, so you don't need to go very deep. Orbikuliaris okuliai yra tikrai paviršinis raumuo, jokių būdų nereikia lysti giliau. Ask the patient to look straight ahead and draw a line using a scale. I still use a ruler and place a mark here in the middle, about 1 centimeter from the orbital margin. Now, orbital margin is not visible in most patients, but you can feel your own. I can't see mine in the mirror. You can feel your own orbital margin. Paprašykite, kad pacientas žiūrėtų tiesiai ir pamėginkite nubrėžti medialią liniją, kuri būtų horizontali 1 centimetras nuo kaulo krašto, tai yra nuo kitos krašto. Jūs galite ją apčiuopti. Make sure this first mark, which is about 1 centimeter from the, I'm not talking about the lateral canthus of the eye. I'm talking about the bony orbital margin. Čia irgi nesumaišykime, aš nekalbu apie 1 centimetrą nuo akies kampo, bet apie 1 centimetrą nuo orbitos, tai yra nuo apčiuopto kaulo krašto. You can feel it better than you can see it. Daug lengviau bus pajusti negu. So, once you place your first mark, stand in front of the patient, make sure the middle mark on the right hand side is at the same level as on the left hand side. Tikrai būtinai stovėkite tiksliai priešais pacientą tiesiai prieš. Paprašykite, kad žiūrėtų į jūs, kad nesuklystumėte ir galėtumėte simetriškai atžymėti šitos taškus pačiame aukštyje, tiek kairėje, tiek dešinėje. Place another mark. Once you place these two marks on the left and right, place another mark 1 centimeter above and 1 centimeter below. So you have 3 points. 1, 2, 3. Kiti du taškai yra 1 centimetras aukštyn nuo pirmojo ir 1 centimetras žemiau. Okay. So after you've done that, you can inject. Once you place your marks, swab them, alcohol swab them, let it dry, and then inject a tiny amount of toxin here, here. That's it. And the same thing on the inside. Ir toliau viskas paprasta. Valykite, dezinfekuokite, leiskite nedidelį kiekį toksino į šitos 3 taškus agresorius. The amount of toxin that you inject on the right hand side of the body should be exactly the same as that on the left hand side. Visada naudoju idealiai tą pačią dozę kaip ir. Otherwise, you will not achieve symmetry. Taip galite prarasti simetriją. How about the forehead lines? The target muscle is the frontalis muscles. One on either side. Horizontaliom linijom, pagrindinis raumuo yra frontalis. Leave some facial expression. I've seen when I was in the States, people like to totally block or paralyze the frontalis. So the muscle, the patient is like this. They have no expression. They're angry, they're like this. They're happy, they're like this. They have no expression at all. Nothing. Anksčiau, kai aš dirbau Jungtinėse valstijose, pacientai dažnai ateidavo pas mane ir prašydavo, kad suleiskite man botulino toksiną tokiu būdu, kad aš nenoriu turėti jokio daugiau veido. Iš tikrųjų, tai yra žmogus, kuris visiškai praranda bet kokias emocijas. Aš niekada to nedarau. Your objective should be relative therapeutic paralysis, not total paralysis. Tikslas turėtų būti, tai yra santykinis terapinis raumens paralyžius, o ne pilnas. Take some things into consideration, like males. We men have a little bit more muscle mass than the ladies do, for example. So, atkreipkite dėmesį, yra skirtumai, vyro frontalis masė tipiškai bus didesnė, reikės didesnių moterų. if you want to make provision for that,
that's up to your clinical judgment. Look for pre-existing brow ptosis. Many patients who have pre-existing eyebrow ptosis, they compensate for it by hyperactivity of the frontalis on that particular side. So you can't see. Įvertinti tikrai nėra ptozės ašutinio voko. Galbūt būtent ašutinio voko nusileidimas sąlygoja tai, kad pacientas tam, kad atsimerktų pilnai, jisai kompensuoja. Tai yra būtina. Jeigu jūs suleisite paralyžiuosite frontalis raumenį, jam tiesiog užkris. As soon as you treat the frontalis muscle, the brow on that particular side drops. The patient comes to you, you've done it. It's your fault. It's not your fault. The patient had it to start off with. Jam reikėjo visai, tokiam pacientui reikia visai kitokios pagalbos. Jūs suleisite dozę disporto, jo antakiai nusileis žemyn, iš tikrųjų jam paprasčiausiai jis nebegalės normaliai matyti, ir jis pas jūs ir kaltins, ką jūs padarėte. Please look for any brow asymmetry and write it down in the patient's notes. Pasižiūrėkite, ar nėra asimetrijos antakių, tai gana dažna situacija. This is the anatomy of the frontalis muscle. Its origin is the occipital frontalis. There's an occipital fleshy part, there's a frontal fleshy part, and in between there's a fibrous sheet. Tipiška anatomika, reikia žinoti, kad šitas raumuo dažniausiai susideda iš dviejų atskirų pilvelių, sujungtų per centrą ir fibrozinių audinių. Ir jisai tvirtinasi tiek pereina į occipitalinę dalį. Tai jisai turi tiek savo temporalinę, tai yra smilkininę pusę, tiek ir frontalinę, tai yra tiesiai virš. And its insertion is into the subcutaneous tissue of the brow. So it's not a bony insertion. So because of this, it can help raise the brow. It's a brow elevator. Jo funkcija yra pakelti antakius. So please don't inject in the blue zone. If you do, the patient will get ptosis. Neleiskite į šitą dalį raumens, nes tikrai nukris antakiai. Nusileis antakiai. If you look at the pattern of the forehead lines, I tend to choose the lines which are most superior. Yes, I'll do that. Give me 2 seconds and I'll be there. I'm trying to make a very important point here. If you look at this forehead line, I'm not looking at the line, I'm looking at this fold. Laterally, it is convex. The point where the convexity, the point of maximum convexity is where the muscle tension is maximum. So you must try to deposit your toxin, first of all, in these points. First of all, one side, measure the distance between the midline, and do it to the other side, and always inject in the middle. Viena, kas yra svarbiausia, tai raumuo bus aktyviausias būtent toje vietoje, kur paprašius pacientos raukti kaktą, jūs matysite didžiausią raukšlės išlinkimą. Tai dėl to šitą būdą visada įleisti visų pirma į tą didžiausią išlinkimo vietą. Tai aišku, simetriškai. Some question from the audience. Sorry? Can you show a slide before this? Oh yes. What? Sorry, I'm under time pressure. Happy? So, in this man, for example, if you look at this man, what do you say? What do you say is wrong with this man? So, what is the gentleman at the back? What do you think is wrong with this man? He has forehead lines, yes. Anything else? Kaip jums atrodo, kas yra ne taip šitam vyrui? Apart to, jis turi raukšlės, bet kas yra taip? Anybody? Maybe a hypertonus of my mouth. Yes, that is obvious. But anything else? Anything that strikes you? Asymmetry, yes. Yes, madam, that's true. There's an asymmetry of the wrinkling on his forehead. So what do you think? There is asymmetry of wrinkling on his forehead. What do you think might be causing it? Kaip manote, kodėl yra asimetrija? This is interactive. Sakykit, So what do you think might be causing this asymmetry in the wrinkling pattern on this gentleman's forehead? Anybody? He had an injury in the left part of the forehead. Possibly. Well, we can't see any residual features of that, but yes. But anything else? Because of his big sling with
all time with Gal visą laiką nėra right vienos pusės. passport. It doesn't work like that. No. Šitas I tai don't agree. No, No. it's not. Anything else? Sorry? trauma. Injury. Yeah, this lady was talking about trauma, yes, but we can't see any effect of that. It could be trauma, but what else could it be? Gali What būti is the pažeidimas, net, bet tiesiog mes dabar negalime įvertinti. what is the net result of that? What could be causing this asymmetry? Kas dar gali sukelti? Pripratimas. Asymmetry. Habit. Habit. Okay. Anything else? More active. One muscle is more active. Anything else? Maybe he already had Botox in his head, and in the left part it was not injection, but in the right one. No. Gal viena pusė jau buvo suleista. I was talking about it earlier. I was hoping that one of you will tell me that he might have pre-existing brow ptosis on this side, and he's compensating for it by hyperactivity of this muscle. Yra tikimybė, kad jisai turi tiesiog jau esantį anatominį antiproktozijos leidimą. Jisai kompensuoja tokiu būdu. As soon as you give him botulinum toxin, this brow will drop. Jeigu čia suleisite botulino toksiną, šitas antakis nusileis. This is not a very good picture, it's not a frontal picture, but at least the lines. But Nėra labai gera nuotrauka šito padaryta ponis, jinai truputėlį neidealiai iš priekio padaryta, bet raukšlėšiai yra išnykti. so think about these things. Okay, so let's look at the domain of dermal fillers, dermal filler implants. Now this data, I've extracted it from the North American Cosmetic Surgery Foundation. So as you can see, the soft tissue procedures are increasing year on year. I think the increase worldwide is in excess of 20%. Apie užpildus arba hialuroninę rūgštį šitie duomenys yra iš Jungtinių Amerikos valstijų ir kaip matote, kiekvienais metais vis daugėja procedūrų, kad yra panaudojami užpildai hialuroninė rūgštis. Increasingly, more and more patients are getting treatment with dermal filler implants using hyaluronic acid. Vis daugiau naudojama būtent hialuroninės rūgšties kaip užpildas. So the market for dermal fillers is growing enormously. So you have no shortage of clients out there. Vis daugėja žmonių, kurie nori šitų procedūrų. So I will just say some basic things. You know all these things already. I take it that all of you are experienced aesthetic practitioners. Aš vertinu, kad jūs visi turite praktikos, to ir keletą galbūt esminių dalykų noriu čia pasakyti, kuriuos tikriausiai jūs žinote. The aging causes the facial shape to change due to volume changes, volume loss, loss of hydration, elasticity, and sagging. Esminis dalykas, kad su amžiumi tiesiog prarandama yra odos tūris ir vėlgi dėl amžinio poveikio po truputėlį mažėja odos elastiškumas bei oda nusmunka. From mid-30s to mid-40s, there is significant loss of soft tissue volume in the face, in particular in women. Greičiausias poodinio sluoksnio arba tūrio mažėjimas veide atsiranda nuo 35 iki 45 metų. Greitas mažėjimas ir tipiškai tai yra moterų. And after 45, remodeling of the facial skull, due to bone resorption, and in particular bone resorption, produces significant change to your appearance. Po 45 metų prasideda kitas amžinis procesas, tai yra kaulo retėjimas ir tai iš esmės dar stipriau pakeičia veido išvaizdą. So, a youthful appearance Jauno veido tipas of V is transformed to an inverted V. Galim pasakyti, kad jauno veido tipas yra V formos ir su amžiumi jisai V raidė apsiverčia. As there is facial sagging naturally, Dėl to, kad nusileidžia oda lateraliai, creating these saddle bags, sukuria šios maišelius, appearance of wrinkles, loss of volume, bone resorption. prarandamas tūris ir tame tarpe ir frontalis pačio kaulo rezorbcija. And the effect of gravity causes facial sagging. Dėl traukos, kuri veikia mūsų kasdien pastoviai, patiriame tai, kas su amžiumi yra, tai yra odos nusunkimas. And from this, you transform this wrinkle, facial sagging, loss of volume, periorbital, malar,
See, this contour is blocked. Tai ką jūs ir matote, tai šia raidė ir praradimas tūrio, This should sąlygoja atsiradimą ir raukšlių, ir šalia poorbitinės arba poakinės dalies tūrio praradimas ir odos nusmukimas. tetra, so the loss of perioptic fat. Čia prarandamas yra periorbitalininis riebalinis sluoksnis. The objective of treatment is add volume, Taigi tikslai būtų tiesiog papildyti tūrį, remove lines and wrinkles, pašalinti raukšles, shape contours, and add volume. pakeisti kontūrą veido ir pridėti tūrio. And because of the fact that most of these procedures can be done in the office, they are becoming increasingly popular as aesthetic. Dėl to, kad daugelį šitų procedūrų galima atlikti iš tikrųjų tiesiog gydytojo kabinete, ne operacinėje, ne narkozėje, tai tampa vis labiau populiaru. And because of the fact that they can be done in the office, and use of hyaluronic acid-based fillers actually improves and increases skin elasticity, hydration, and appearance. That's why hyaluronic acid-based fillers are so popular. Kitas dalykas, kad hialuroninė rūgštis apart tūrio suteikimo taip pat ir padidina vandens kiekį odoje ir elastiškumą. Tai mes gauname tą efektą, kurį norime siekti. So let me show you how many kinds of fillers there are on the market. Broadly, there are two kinds. Non-absorbable and absorbable. Iš įvairiausių užpildų, iš esmės galėtume išskirti du tipus užpildų. Vieni yra besirezorbuojantis, kiti yra nesirezorbuojantis. Non-absorbable fillers, for example, there are two main types, polymethyl methacrylate and polyacrylamide. Polyacrylamide is like a clear gel. Nesirezorbuojantis yra šitie du tipai ir poliakrilas iš jų yra panašus į skaidrų gelį. And the only difference between polyacrylamide and hyaluronic acid is they look identical, more or less. Polyacrylamide is non-absorbable. Jie iš išorės atrodo praktiškai labai identiški kaip ir hialuroninė rūgštis, bet jis tikrai nesirezorbuoja. Visiškai kitaip. This lady came to our training course in Cambridge 6, 7, 8, 9 years ago, and she had lip augmentation with a polyacrylamide-based dermal implant in Brazil, and you can see the implant is still there. Can everybody see this? Can you see this? Čia yra moteris, It's still there. You can feel it also. kuri atėjo pas mus į Cambridge'ą prieš 8 ar 9 metus ir jai buvo atlikta būtent poliakrilo injekcija prieš daugelį metų Brazilijoje, kaip matot, vis dar yra. Polymethyl methacrylate is more tough. It's a very strong tissue glue. Akrilatas jis labiau yra panašus į audinių klijus, jis yra daug stipresnis ir tvirtesnis. This lady is not my patient. Čia ne mano pacientė. This slide was shared by some colleague and in the United States, some American colleague. And this lady had lip augmentation with a polymethyl methacrylate-based filler. And if you touch her lips, they're like wood. I would like my wife or girlfriend to be treated with. And it's there. What can you do? Šiai moteriai Jungtinėse valstijose buvo atlikta injekcija su akrilatu ir įspūdingiausia, aišku, yra tai, kad jeigu prisiliesti prie jos lūpų, jos panašu į medžio konsistenciją. Tai tikrai nenorėčiau, kad tai būtų atlikta mano žmonai ar merginai, bet tikrai. And it's permanent. Ir šito nepašalins. So if you look at, so I don't use non-absorbable permanent dermal implants. Aš nenaudoju nesirezorbuojančių implantų. I prefer absorbable ones. In the old days, many years ago, when I was in the States, I only did 1 or 2 cases in the States. I used collagen. Collagen was a horrible thing because, first of all, you had to do an intradermal test on the patient and make them wait for a week. Prieš daugelį metų, kai dar dirbau Jungtinėse valstijose, keletą kartų esu naudojęs kolageną. Nebuvo kito, bet tai yra iš tikrųjų baisus dalykas irgi. Visų pirma, tu turi padaryti testą. Tai yra ant rankos odos vežimo palikti kolageno ir laukti savaitę laiko. And if they reacted to collagen, you could not use it anyway. You could say, okay, try, we can't treat you. Jeigu yra alergija, jūs negalite bet kokiu atveju jos naudoti ir tiesiog pasakote ačiū, kad atėjo antrą kartą, bet aš negaliu. Now there are many other kinds of dermal implants, calcium
hydroxide apatite, cellulose, and many other tissue fragments, hyaluronic acid amongst them. They're all absorbable implants. So yra daugiau ir besirezoruojančių, kalcio hidroksiapatitas, hialuroninės rūgštys. each type has its own advantages and disadvantages, except hyaluronic acid. Hyaluronic acid is a kind of sugar, as you know, glycosaminate glycan, and it normally exists in our skin and in our joints, gums, etc., in our eyes. So the problems caused by hyaluronic acid are very, very few. Visi šitie besirezoruojantys implantai turi savo privalumų ir savo minusų. Kas yra, ką aš noriu pabrėžti apie hialuroninę rūgštį, kad tai yra medžiaga, kuri natūraliai randasi mūsų odoje, įvairiose vietose ir dėl to pašalinių reiškinių, kuriuos galite sulaukti, jų tikrai nebūna daug. There are two kinds of hyaluronic acid-based fillers, those that are non-cross-linked and those that are cross-linked. Yra du tipai hialuroninės rūgšties, polarizuota arba nepolarizuota, arba liaudiškai pas mus vadinama kryžminta, nekryžminta. Unfortunately, non-cross-linked hyaluronic acid is not, because of the fact that it is absorbed and eliminated within 24 to 48 hours. Tiesa apie nekryžmintą arba nepolarizuotą hialuroninę rūgštį yra ta, kad realiai jinai labai greitai absorbuojama ir pašalinama iš tos vietos. Tai vyksta net per 24 valandas. In order for hyaluronic acid to stay in the tissues for much longer, we have to cross-link it. So cross-linking is Norint, kad jinai ilgai išliktų audiniuose, jinai yra polarizuojama. cross-linking is a difficult process. Tai sudėtingas procesas. Because of the fact that the cross-linking agents which you add to hyaluronic acid, they are very toxic. Problema yra tame, kad medžiagos, kurios naudojamos tam, kad suklijuoti arba polarizuoti arba sukryžminti šitas hialuroninės rūgšties molekulės, yra ypatingai toksiškos. After cross-linking, you have to remove most of the cross-linking agent. Otherwise, the more cross-linking agent that's left in the final product, the more toxic the product will be and cause more side effects. Technologiškai būtina yra pašalinti, jeigu manoma, švariau ir daugiau naudojamo klijaus arba toksinės medžiagos, nes jeigu jos nepašalintys, tai iš tikrųjų jūs gausite toksišką medžiagą. Now, so popular products on the market, they all use a method which was invented more than 45 years ago. Tai jūs vat. They use a method of cross-linking, which was invented more than 40 years ago. Žinomos ir populiarios hialuroninės rūgštys, kurios tikrai labai plačiai naudojamos ir daug jūs visos naudoja metodą, kuris išrastas jau gana seniai, apie 45 metus atgal. So, as a result, they have varying degrees of problems, side effects, etc. Ir pasekmė yra ta, kad retai, bet vis tik tais pasitaiko bekintantis dažnis galimų pašalinių reiškinių. Now, Cambridge Biotech, our company of which I am now CEO since 2013, we invented a technique called DXM technology. This technique has many parts, but I will try to tell you briefly about it in the following slides. Kas pavyko atrasti Cambridge Medical Aesthetics, visiškai nauja technologija, kurią tai yra patentuota DXM technologija, nauja ir trumpai papasakosiu, kame esmė yra šios technologijos ir ko galima tikėtis. Product based on calcium hydroxide apatite. This lady had these liver folds done with calcium hydroxide apatite. As you can see, there are some mucus stones developed in her mouth, so they need to be removed surgically. I was also told, although I have no pictures to support it, by an American colleague who had treated these liver folds on a lady with calcium hydroxide apatite based product. And she developed a large stone in her parotid gland. Pašaliniai reiškiniai būna reti, bet visgi jeigu jie pasitaiko, yra nemalonus. Ir vienas iš pavyzdžių yra naudojant kalcio hidroksiapatitas, tai po kurio laiko susidarė kalcio akmenukai mukozinėj daly gleivinėje burnos. Kitas atvejis, kurį man papasakojo kolega iš Jungtinių valstijų, jis rado savo pacientui taip pat kalcifikatą arba gana didelį akmenuką pažantinį liaudų. Autotransplantation of adipose tissue
we were talking about yesterday in Riga. It has variable results, and Dr. Lysis and I were discussing with some maxillofacial people. So I don't know if you have any experience of that, but there are various techniques of doing that. If you'd be happy doing that, then I'm happy with it also. The only thing is you will need to give the patient general anesthetic to do liposuction. It can't be done under local anesthetic. Depending on the situation, there might be new techniques now where you can do it. However, it's more invasive than using Kitas būdas pasiekti savo norimus rezultatus, tai yra papildyti tūrį veidą, yra riebalų persodinimas. Ir jeigu kas nors iš jūsų naudojate riebalų persodinimą, aš tikrai tam pritariu. Tai yra be abejonės, kad labai pažangu, yra tik tai skirtumas tai, kad šitokiai procedūrai reikės bendros anestezijos, reikės paimti riebalus iš vienos vietos, reikės pacientą užmigdyti ir tai be abejonės negalima atlikti per 14 minučių gydytojo kabinete. Problems with commonly available dermal implants, Evolons, I don't know if anybody remembers that, from Johnson & Johnson, earlier Cold Bar Life Sciences of Tel Aviv, taken over by Johnson & Johnson. Lip nodules after Evolon's treatment. I only used it about 10 years ago and I haven't touched it since. This is not my case. Juvederm, you can see 48 hours of Juvederm, ecchymosis, discoloration, sculptura, you can see the lines, looks terrible. Įvairūs galimi pašaliniai reiškiniai, kurie atsiranda laikas nuo laiko, tai keletas pavyzdžių su senai jau mano asmeniškai nebenaudojamu Evolens Johnson & Johnson preparatu, kada išliko labai ilgai mazgeliai, kurie pasišalino, su Juvederm Ultra Plus 48 valandos po suleidimo, vėlgi didelės ecchymosis, mėlynės ir mazgeliai, arba Sculptra, jūs matote šį čia irgi absoliutus odos nelygumas, kuris išlieka ir gerokai pašalinti. Hyaluronic acid has become more and more popular because of the biocompatibility of hyaluronic acid. And when we made Jeunesse for the first time in 2010 and introduced it to the market, we could not believe how long it was lasting. Average was over 9 to 12 months, used judiciously. Hialuroninė rūgštis iš tikrųjų vis daugiau naudojama pačios įvairiausiose srityse. Grįžtant prie naudojimo estetikoje, pirmą kartą, kai sukūrėm 2010 metais filmą Jeunesse, mes patys negalėjom patikėti, kaip ilgai užtrunka efektas, kad pirmieji pacientai tirti, kuriuos suleidom, efektas laikėsi 9 iki 12 mėnesių. You know about hyaluronic acid? Hyaluronic acid is basically based on glucosamine and acetylglucosamine and glucuronic acid. If you combine the two, it becomes the basic building block of hyaluronic acid. Pagrindinis struktūrinis blokas tai yra glikozaminas su hialuroninė rūgštim, tai yra esminė medžiaga, kuri naudojama įvairiuose preparatais. No, this one, skip that. It's the hyaluronic acid used in Jeunesse is 100% of non-animal origin. So it's manufactured by biofermentation using bacteria called Streptococcus aureus. Hialuroninė rūgštis, kuri naudojama Jeunesse gamyboje, yra 100% neorganinė, negyvulinės kilmės. Yra naudojama biofermentacijos būdu iš bakterijų ir Streptococcus rūgšties. Okay, I'll just skip most of it because you know all this. I've said this already. Streptococcus aureus is a strain of Streptococcus which causes conjunctivitis in horses. Šitas streptokokas, viena informacija, tai yra bakterija, kuri sukelia konjunktivitą arba akių uždegimą arkliams. And it produces very large quantities of hyaluronic acid. Ir tuo būdu iš tikrųjų šitą bakteriją išskiria milžinišką kiekį hialuroninės rūgšties. Now, pure hyaluronic acid is useless. So we cross-link it using cross-linking agents like BDDE, which stands for butane diol diglycerol. Pati grina hialuroninė rūgštis jinai bevertė kaip šaltinė, jinai greitai suyra, mes panaudojame savo metodologiją ir pavadinimą cheminės medžiagos, kuri naudota polarizacija. Degradation of hyaluronic acid occurs gradually. Pure hyaluronic acid,
degrades and disappears. Half-life is just over 24 hours. Grina cheloninė rūgštis, kaip ir minėjau, jos pusperiodį skilimo yra apie 24 valandas, tai greitai nusižanga. Prostate hyaluronic acid, however, will take several months to break down and stays in the tissues for longer, and that is exactly what we want. Sukryčminta arba palizuota cheloninė rūgštis, jinai išlieka audiniuose daugelį mėnesių ir sulaiko taip pat vandens molekules. Jeunesse takes longer than average brand like Jupiter. It lasts longer because of the DXN technology, which I'm going to tell you about very shortly. Efektas, kurį gausite su Jeunesse, yra ilgesnis vėlgi dėl naujai sukurtos DXN technologijos, apie kurią papasakosiu. You know the microscopic or histological anatomy of the skin: epidermis, dermis, papillary dermis, reticular dermis. It's self-evident, so I will not spend too much time on it. Tiesiog priminimas apie odos histologiją ir skirtingus sluoksnius. So here I've shown the fine wrinkles, medium and deep wrinkles, how far they extend into the dermis. As you can see, the fine lines barely cross the papillary dermis. They don't cross the papillary dermis. Pat histologiškai skirtingo gylio raukšlės jos skirtingai įeina į odą ir turi skirtingo gylio. Medium deep wrinkles, they stay in the papillary or superficial dermis. Vidutinio gylio raukšlės jos jau pasilieka papiliariniam sluoksniui. And the deep dermis, the deep wrinkles, they extend all the way into the reticular or deep dermis. Labai gilios raukšlės gali pasiekti ir giliuosius odos sluoksnius. And in order to treat a wrinkle like this, you must deposit the implant here in deep dermis, as I have done here. Jeigu norite iš tikrųjų pasiekti efektą, jums teks suleisti užpildą giliai. There are various techniques how you get into the superficial, mid, and deep dermis, but I'm sure you all know this, so I'm not going to spend any time on it. Nekalbėsiu apie technikas, kaip papult, manau, kad jūs žinote, kaip suleisti skirtingus sluoksnius. All these things are treatable: glabella, nose augmentation, periorbital region, the crow's feet, supraorbital region, lips, perioral wrinkles, chin, malar, submalar region. So everything is treatable using surgery. Visos šitos išvardintos vietos yra vietos, kur galime perėti. Tear trough, nose, glabella, lip enhancement. Padidinimas, šalia akies ašarų maišelio, paaukio padidinimas, visos šitos vietos. So let's speak about the application of dermatitis like Jeunesse, what to treat and how. Ką gydyti ir kaip. Okay, so start off with, there are 4 products in the market at the moment. The 5th one is going to be introduced, hopefully after the summer. Šiuo metu 4 yra produktai ir naujas dabar jau yra paruoštas, greičiausiai rudenį turėsi vieną naują produktą. Homogeneous velvet is a light product without lidocaine. It's 20 milligram per ml, 16 milligrams is cross-linked, 4 milligram is non-cross-linked. Velvet yra lengvas produktas, 20 mg mililitre, 16 mg yra polarizuota, 4 mg nepolarizuota. Patient comes, a young lady comes to me asking for lip augmentation, and for the first time I will use velvets. Kada jauna moteris ateina ir nori paputlinti lūpas, aš visada pirmą kartą tikrai naudočiau velvetą. It's a very flexible, light, lovely product. You would not believe it was released in May 2013. And to this day, we have not received even one adverse event complaint from anywhere in the world. Not one. Su šito produktu tikrai labai lengva dirbti, jis yra labai lengvas produktas ir nepatikėsite nuo 2013 metų, kada jisai pasirodė iki šiandien iš viso pasaulio, kol kas nesulaukėme nei vieno pašalinio reiškinio propaguoto. So use it as a flexible first-line product for most of your clients. Tai yra patikimas saugus pirmo pasirinkimo produktas. Homogeneous Ultra is 24 milligram per ml. It contains lidocaine, this product.
Ultra yra produktas su lėto kainu, tai 24 mg. It can be used in small quantities for medium to deep bristle, full lip augmentation of large dehydrated lips. Always ask the patient the look thereafter. Always ask the patient the look thereafter. What sort of look do you want? Ultra galima naudoti ir iš tikrųjų labai mažais kiekiais, tam, kad pasiekti savo norimą rezultatą. Vis dar klauskite, aišku, ko tikisi pacientas. Šis produktas tinka tiek ir giliom raukšlėm, tiek ir jeigu norime iš tikrųjų tam laiko padėti. One of the properties of DXN technology was that the molecules were given the ability to coil. Viena iš specifinių dalykų DXN technologijos, kad pačios molekulės įgavo būdą susisukti spiralį. So when you put, Chris, is there any syringe lying here which I can borrow, please? Any empty syringe? Just give me anything. Good luck. Thanks. When you take a syringe and put type product in it, as soon as you start applying energy to it, compression energy, the molecules get coiled. Kada jūs paėmėte švirkštą ir kada pradeda būtent jau spaudžiate stūmoklį ir suteikite kinetinę energiją produktui, hialuroninės rūgšties molekulės sumažinės dėl DXN technologijos jos pradeda įgauti spiralės formą. These are large hyaluronic acid molecules cross-linked in the lattice work in a three-dimensional space, and they get coiled in a special way. Tai yra didelės labai molekulės, kurios būtent dėl kinetinio poveikio trimatėje erdvėje įgauna specifinį spiralės kūrinį. And when we inject this into the skin, when the product comes out into the tissues, it uncoils just enough, depending on the tissue's tension throughout. Ir kada jūs įleidžiate jau į audinius, šitas produktas dėl šios technologijos jisai išsivynioja, ta spiralė išsiskleidžia iki tokio lygio, kiek sudaro atitinkamai atvirkštinį spaudimą iš audinių. Kuo labiau įtempti audiniai bus, tuo mažiau jinai išsivynios. Kuo laisvesni audiniai, tuo stipriau jinai išsivynios ir didesnį kliūtis. The amount of uncoiling of the molecule depends on your skin type. The amount of uncoiling in one person will be different from uncoiling in the other person. Tas pats kiekis mažinės suleisto skirtingam žmogui duos skirtingą efektą. Kuo laisvesnė bus oda, tuo labiau išsivynios šios molekulės ir tuo didesnį tūrį suteiks. Kuo labiau įtempta oda, tuo jisai išliks neišsivyniojęs ir vienodai papildys veikiamą raukšlę. So the same product will sense tissue tension and open up just enough for that individual. Šitą technologiją leido pasiekti, šitas produktas yra individualus priklausomai nuo audinių įtempimo. Ir jisai išsivynios ir suteiks tą tūrį, kurie reikia, kad pašalintų konkrečią raukšlę arba suteikti. This was appropriately named adaptation viscosity. Tai buvo pavadinta adaptyviniu klampumu. Adaptation viscosity is a patent of Cambridge Biotech. Tai yra patentuota technologija, kuri ir yra įpatinta. It comes with the Jeunesse brand. Now, how do you explain this adaptation viscosity to your patient? How do you do that? It was very Jūs paaiškinate apie klampumą savo pacientą. You have to find common words to explain to the patient. Reikėtų surasti bendrus žodžius, kurie suprantami lengvai. I was in Kiev, we were doing a workshop, and somebody came up with the fantastic idea of calling it the molecular spring. Molecular spring. Spring. Viena idėja, kuri gimė, tai pavadinti tai molekulinė sprandžina, spiruoklė. So as soon as you say molecular spring, the patient, the individual gets the picture in their mind. Dažniausiai tai yra suprantama paprastam žmogui, jisai įsivaizduoja, kas iš tikrųjų vyksta. So the patients can relate to, aha, this is what the molecule is doing in my skin. So please feel free to use that, but scientifically, adaptation viscosity is the patent that we have used in scientific communications. Moksliškai prezentuota technologija ir tai, ką mes vadiname, yra adaptyvus klampumas, bet aš rekomenduoju naudoti labai paprastam žmogui suprantamą sampratą, tai yra molekulinė spiralė. So Jeunesse Ultra is a very flexible product.
So I use it virtually everywhere. If I have fine lines in a patient, I tend to use velvet. If the patient wants lip augmentation, especially ladies, I will use velvet for the first time. And if somebody's had velvet in the past, they come back to me after 4, 5, 6 months, they want a full lip augmentation, I will use Ultra. Also because I don't need to use nerve block anesthesia because of the lidocaine. Vėlgi pasikartoju, kad mažom raukšlytėm paviršiniam arba pirmą kartą padidinti, papudžinti lūpas visada naudočiau velvet. Jeigu giliom raukšlėm ir įvairiom tūrio papildymui naudočiau ultra, ligoniui nereikia preindikacijos šitas produktas yra su lidokainu. Ir kartais aš naudoju ultra ir lūpų pudžinimui, jeigu pacientė jau naudoja velvetą ir nori ilgesnio poveikio, kuris užtruktų metų. So, and it's only available, Ultra is only available in a 1 ml syringe. The Jeunesse Classic, on the other hand, is available in 1 ml and 2 ml. Classic has no lidocaine. It's more or less like Ultra without lidocaine, and you can use it for medium to deep lines, also lip augmentation, but Ultra is now preferred because of the lidocaine, and it's CE marked and ready available on the market. Classic tai yra ta pati kilovatinė rūgštis, ta pati technologija ir jie galite rasti tiek 1 ml rūgštuose, tiek ir 3 ml. For volume augmentation, lots of doctors, especially in Southern Europe, use 2 ml. Somebody wants cheap augmentation, they will use a Jeunesse Classic 2 ml because more product, more volume needed, and they can use it for cheek enhancement, temples, and the rest of it. The other thing is there is no lidocaine in it, and you hardly need it when you're depositing it into the deep fascia. You don't need lidocaine. I don't think so. But equally, I was doing this workshop in Taiwan, and all the doctors prefer to use Ultra for cheek augmentation. So it's a matter of individual preference. I still prefer Classic 1 ml or 2 ml for cheek and temple augmentation. You take your pick, whatever you think works for you. Please go. Man asmeniškai dar labiausiai patinka Classic, tai yra ta pati hialuroninė rūgštis, bet be lidokaino. Dažnai, kada darote gilias injekcijas, pavyzdžiui, skruostikoidų padidinimui arba smiltyninės zonos, lidokainas, mano nuomonė, iš esmės yra nereikalingas. Bet keletas yra tokių pastebėjimų, pavyzdžiui, Pietų Europoje labai mėgsta irgi didelius tūrius. Dažnai pacientai ateina tam, kad nori padidinti ir dermalinę sritį, ir skruostikoidus, dažnai sunaudojami ir 2 mililitrai. Tuo tarpu paskutinis mano greitas seminaras Taivanėje irgi parodė, kad žmonės daug labiau mėgsta ultra, todėl jinai yra su lidokainu. Tai yra jūsų individualus pasirinkimas, kas žinau pasirinkti. Most doctors in the United Kingdom, especially maxillofacial surgeons, are using 2 ml for cheek, nose, temple augmentation, and 1 or 2 have also used it for body sculpting, hand rejuvenation, and so on. Jungtinėse karalystėse nemažai naudojama iš tikrųjų 2 ml tūrio, dėl to, kad galime atlikti vienos procedūros metu įvairias vietas ir padidinti skruostikoidus ir panaudoti taip pat ir užpildyti rankas. Now, we have another product coming called Jeunesse Optima. It's also with lidocaine and mannitol, which is anti-aging. It's specifically developed for enhancement of the mid-face, in particular lip augmentation. I have some samples with me. Those of you who want to try it, I'll give them to Dr. Lysis, and if you want to try it on the lips of a person, please ask him. I'm sure he will help you. Naujas produktas šitų metų pabaigoje, kuris turėtų būti pavadintas Optima, jisai specifiškai yra paruoštas tam vidutiniai veido daliai. Tai jisai turi ir lidokainą, ir mannitolį, kuris ir turi savo antisenėjimo savybės. Ir vėlgi taip pat gali būti naudojamas visoms problemom esant vidutiniai veido daliai, tiek nazolabialiniai rūgšliai, tiek lūpų pudžinimui. This product is not on the market yet. It is being CE marked as we speak. It's being examined by European Medicines Agency due to lidocaine, and it is our hope that it will be on the market by the end of summer. Mes tikimės, kad jisai bus jau galimas prekyboje šitos vasaros pabaigoje. I'll quickly go through the techniques. You know all this, how to start injecting, preparing the skin, removing makeup,
applying topical analgesia or nerve block anesthesia, but with the use of ultra, homogeneous ultra. We rarely use nerve block anesthesia these days. Pagrindiniai žingsniai, ką reikėtų padaryti prieš, nuvalyti makiažą, pasiruošti, naudoti anesteziją ar nenaudoti, su lidokainu esantiem produktam šiais laikais nenaudojama anestezija. So I will not go through this because you know all these things already. Būtini dalykai, bet turėtų būti jums žinomi. And how to do this? Linear threading technique. You know the principles of linear threading technique, so I will leave it to that. But one thing I will say is, when you do massage the skin after the treatment, please be gentle. Remember, these are living tissues, so if you massage too harshly, then you might cause ecchymosis, bleeding, hematoma, etc., which even the treatment didn't cause.